Unde-i camviloiei? Iai neamăneai milete, cam bunde-i cam... Spėliojimą atsimenu, kad pranešė. O kitas per čia, ne, pravinkuškis ir apie apsieikį čia.
O čia naujobinė pirtis, ir tu nesirenk. Normaliai. Ir tu nesirenk. Tai su ta bliuskė. Išmatė, tada mėgį pirtį, išsidžiavinė. Ir gerai. O kodėl tavo veidą šlapia? Todėl, kad jinai galvą buvo kieme palikus, jis sako, kaip per šiltai.